Šiame mieste vienu metu dirbo penktadalis pasaulio kranų. Dar prieš pusę amžiaus čia buvo tik dykuma, o dabar jos vietoje stovi aukščiausi pasaulio pastatai, turtingiesiems gimsta dirbtiniai salos, o policininkais dirbo robotai. Sveiki atvykę į Dubajų. Į Dubajų vykome pamatyti ateities miestą. The Sustainable City. Tvarus miestas šiuo metu jau baigiamas statyti. Visgi tiksliau būtų tai vadinti ne miestu, o rajonu. Čia yra 500 vilų, mokykla, statoma ligoninė ir štai už manęs plaza, tai yra prekybos centras. Kilometro ilgio kvartalą pereitumėte per 10 minučių. 500 čia esančių gyvenamųjų namų pastatyti per 1,5 metų. Jie jau visi išnuomoti arba parduoti. Viduryje miesto teka dirbtiniai upiai, šalia vis dar statoma mokykla, ligoninė, viešbutis, inovacijų centras, žirgų maniežas. Iki šiol projektas jau kainavo 200 milijonų eurų. The Sustainable City is really this unique experiment. Tvarus miestas yra Dubajuje ir regione unikalus eksperimentas. Jo siekime parodyti, kaip galima būti socialiai, ekonomiškai ir ekologiškai atsakingais. Norėdami apsilankyti mieste, automobilį turėsite palikti prie įvažiavimo. Čia visi naudojasi lėtomis, bendromis golfo mašinėlėmis. Tiesa, policija turi savo. Praėjusiais metais trijose automobilių stovėjimo aikštelėse esančios saulės baterijos pagamino 84% visam miestui reikalingos energijos. Naujausios technologijos mieste apjungiamos su elementaria logika. Aplink visą rajoną susodinti medžiai saugo nuo vėjo pustomo dykumos smėlio. Tai už manęs yra visiškai autonomiškas autobusiukas, jis važiuoja be vairuotojo, kursuoja po miestą. Tiesa, šiuo metu neveikia, kadangi vyksta labai daug statybos darbų. Nemokamais vandenilio ozono aparatais gyventojai prisipildo savo muilo, šampūno buteliukus. Tai stiprus, aplinkai nekenksmingas ir ekologiškas oksidatorius. Šis įrenginys paima ozoną iš oro ir sumaišo jį su įprastu vandeniu. Gaunamas vandenilinis ozonas yra saugus naudoti. Jis tinkamas dezinfekuoti odos įdrėskimus. Veidą praustis galima, tačiau vanduo netinkamas gerti, nes sunaikintų skrandžio bakterijas. Dukterinė įmonė šiuose biokupoluose augina lapinės daržovės, čili paprikas, įprastus ir vyšninius pomidorus. Naudojame natūralias trašas be jokių chemikalų. Dalis daržovių parduodama, o kitą dalį atiduodam gyventojams. Paprastas, bet veiksmingas šaldymo sprendimas, ventiliatoriai stumia orą lauk, o į vidų oras patenka pro šiuos vėsaus vandens filtrus, tad atkeliaudamas oras atvėsta. To visiškai pakanka čia viduje temperatūrą palaikyti vėsesnę negu 30 laipsnių Celsijaus. Magiškoji lygtis, naudodamas mažai, pagamink daug. Jei tai įvaldysime, savarankiškai apsirūpinsime geležies turinčių maistų. Proteinų ateityje galėtume gauti iš vištienos, kiaušinių. Mūsų nuomonė link to turėtų judėti miestai. Pagaminti daugiau, naudojant mažiau. Gera idėja. Sename jūrinėme konteineryje vertikali ferma. Joje auginamos braškės. Kodėl braškės? Braškės mėgsta visi.
So we control three parameters: the water and nutrition. We control the light. Konteineryje valdome tris parametrus: klimatą, šviesą ir maistines medžiagas vandenyje. Su šviesa kontroliuojame sezoniškumą. Pavyzdžiui, gruodį čia vėsiau ir mažai saulės, bet konteineryje išlaikome vasarišką aplinką. Pasak kūrėjų, 30 kvadratinių metrų plote užauginama tiek braškių, kiek įprastiniu būtų užaugtų 4000 kvadratinių metrų plote. Tai 130 kartų daugiau, tarsi lygintume Vilniaus katedrą ir du šalia jos esančius kioskus. Kol viename konteineryje braškis dar tik auga, kitame jau galime jas skinti. Trys konteineriai užtikrina derlių visus metus. Per 3 mėnesius konteineris sunaudoja 3 kubinius metrus vandens. Panašiai tiek per mėnesį suvartoja eilinis žmogus. Žemių braškių vazonėliuose nėra. Augalai reikalingas medžiagas gauna per vandenį, o žiedus apdulkinantys vabzdžiai į vidų patenka pro mažą skylutę sienoje. Lietuviams šia augmenyje gali pasirodyti egzotiška, bet negausi, tuo tarpu dubajiečiams čia tikrų tikriausia oazija. Derlius imamas ir nuo pačiame mieste augančių medžių. Datulinės palmės apdulkinamos sausį, jų sėklas surenkame birželį ir liepą. Miestą išlaikyti vėsų yra tikras iššūkis, todėl viskas nudažyta specialiais ultravioletinius spindulius atspindinčiais dažais, o mieste stovi štai tokie 5 oro vėsinimo bokštai. Bokšto apipavidalinimą įkvėpė tautinė architektūra. Panašius bokštus išvystumėte senuosiuose Dubajaus rajonuose. Vėjo bokšto viršuje esantis ventiliatorius pučia orą pro sudrėkintą vėsią medžiagą, tad šaltesnis oras leidžiasi žemyn, vėsindamas aplinką 7 metrų spinduliu. Kartais gyventojai kondicionieriai stipriai atšaldo orą iki 18 laipsnių, nors užtektų 24. Tuomet atsidarę langą sėdi lauke ir mėgaujasi vėsiu oru iš vidaus. Vos keli drabužiai skalbimo mašinoje, nuolat įjungtos šviesos, yra daug būdų energiją naudoti neefektyviai. Ir priešingai, yra daug būdų sutaupyti. Sukurti aplinkai draugišką miestą yra lengviau nei ekologiškumo išmokyti jo gyventojus. Tvarumas – tai pastangos gyventi kokybišką gyvenimą, kuo mažiau paveikiant aplinką. Kokybę visi įsivaizduojame skirtingai, bet jos nebus be šeimos, bendruomenės, laimės. Aplinkoje reikia palikti kuo mažiau savo pėdsakų, išleidžiant kiek įmanoma mažiau pinigų. Kitoje laidoje matysit. Čia dirbančius ir kuriančius lietuvius. Iš tikrųjų, kada gyventojas išvažiuoja į greitkelį su šito mašino pasiklydęs. Mes su vyru atsikėlėme į Dubajų prieš 4 metus. Anksčiau gyvenom Švedijoje. Dubajus bendrai paimus nėra rojus.